čia važiuoja. Gavai gabaliuką padangos? Tradiciškai, pakvykšti tą. Tik man. Eik, žemė, kad jis turėtų.
Ir taip jau Lietuvoj per daug, man atrodo. Gerai, vairą, maus. Maus. Palaukau, apdėm.
Ne, aš turėtų įmėti. Da nebaigiu. Jo, bet aš jau pasakyti reikėtų įmėti. Pokojtis. Nu, tai pat... Pirmiausia, tai... Ai, mes nesakėdžių galim daryti tą matą. Nu jo, bitės nėra. Jau nukite bitės. Bitės nėra. Aš gavės atsižinoti. O dieve, aš tikrai nežinau. Jo, labai matau. Kai tu organizuoji ir tau taip padaro, tada būna ne. Kartais galima pasinaudoti. Bet karma yra ir karma.